Sveiki, Delfi eterio laida iš esmės, o šiandieną kalbėsiuosi su Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Sveiki. Labas vakaras. Pamėginsime per tą 40 minučių aptarti keletą temų. Ir aišku, norėčiau pradėti nuo to, apie ką čia pastarąsias dienas kalba visa Lietuva. Nuo internete išplitusio vaiko paėmimo iš mamos vaizdo įrašo. Kilo didžiulė emocijų banga ir dėl to vaizdo, kurį visi pamatė ir apskritai dėl visos situacijos. Prezidentas aiškiai bedė pirštu į vaiko teisių pareigūnus, į jų supras kažkokį nekompetenciją galbūt šitoj vietoj. Kaip jūs matytumėt visą šitą situaciją? Ir gal, nežinau, gal čia kažkaip ir plačiau galima šnekėti, ir politinių požiūrių, kaip čia viskas atrodo? Na, visų pirma, vaizdas žinoma yra sukrečiantis, kaip matyti ir kiekvienas vaizdas tokiu atveju, kai reikia priimti tokius sprendimus ar juos įgyvendinti. Kitas dalykas, kad šitoje situacijoje ypatingai, aš sakyčiau, vertinant Lietuvos istoriją ir patirtis ir baises istorijas, kurios praeityje yra atsitikusios, manau, reikėtų politikams labai atsargiai sverti žodžius ir neskubėti šioje istorijoje besti pirštus, ieškoti kaltų. Mes turėtume tikrai vengti vieno dalyko, vengti linčo teismo, vengti iš ankstinių skubotų išvadų ar jo labiau kaltinimų. Kiek žinau, vyksta vidinis tyrimas vaiko teisių tarnyboje, tai yra teisingas sprendimas be jokios abejonės, turi institucijos išsiaiškinti, ar viskas buvo daroma teisingai, ar galima buvo daryti geriau, na, tikriausiai galima buvo daryti geriau, bet vėlgi pasikartosiu, politikų užsiangažavimas šioje temoje dabartinėme etape yra, na, mano galva, šiaip labai pavojingas kelias. Ir aš suprantu, kad jau yra norų pasiaiškinti Seime šitą situaciją ir šitą istoriją. Jūs pati sulaukėte jau tokių pageidavimų iš Seimo narių, ar ne? Taip, šiandien antradienį ryte posėdžio pradžioje jau buvo iš kelių frakcijų atstovų, iš opozicijos frakcijų atstovų raginimas kviesti tiek Editą Žiobienę, tiek ir Vaiko Teisių apsaugos tarnybos vadovę į tribūną. Tai manau, kad, na, kai bus surinkti parašai ir bus, jeigu formalus toks kvietimas, tai tikrai, žinoma, šios institucijų atstovės vadovės bus pakviestos į Seimo tribūną, bet vėlgi klausimas, ar vykstant vidiniam tyrimui, vykstant procesams verta jas kviesti, bet jeigu tokia bus dalies Seimo narių valia, tai žinoma, mes turėsime šitą klausimą ir Seimo salėje. Kiek jūs pati matote politikavimo šioje temoje? Na, aš kol kas matau tik tai pirmuosius žingsnius, ar ne pirmuosius pareiškimus. Jie yra iš tikrai aukštų tribūnų ir, na, tai vėlgi mes matyt visi puikiai suprantame, kiek pavojų slypi tokioje situacijoje ir pirmiausia, aišku, reikia išsiaiškinti visas aplinkybės, visą situaciją plačiau, ne vien tik tai šitą įrašą ir jo aplinkybės galbūt, na, išsiaiškinti, ar tai yra ilgesnė istorija, galbūt ne vieną mėnesį ar ne vienerius metus besitesinti. Tai klausimų yra tikrai daugiau negu atsakymų, todėl aš pati kaip politikė ir kitus politikus tikrai kviešiu neskubėti joje, na, būtent jos kažkaip panaudoti ir ypatingai, aišku, nesinorėtų, kad jį būtų naudojama artėjančių rinkiminių metų kontekste. Tai aš tikrai viliuosi, kad karčios patirties ir išminties politikams užteks, kad to nedarytų. Keliamas klausimas dėl pasitikėjimo institucijomis. Ir jis ir visuomenėje kyla, ar ne? Ir vaiko teisių pareigūnai, ir policija. Tos institucijos, kurios vykdo sprendimus teismo, net ir teismais turbūt šiuo atveju jau netgi gali iškilti tam tikrų abejonių, ar teisingai buvo priimti sprendimai. Aš suprantu, kad jums nekyla kažkokių tai abejonių dėl pasitikėjimo šių institucijų veikla.
Na, kaip ir sakiau, vyksta vidiniai tyrimai tarnyboje, tai aš manyčiau, kad tais procesais reikia pasitikėti, vėlgi teismų sprendimus reikia vykdyti, tai vėlgi yra pakankamai aišku. Ir, kaip ir sakiau, na, tam, kad vertintum, reikia žinoti platesnį kontekstą. Kaip suprantu, įrašas darytas prieš porą mėnesių, paviešintas dabar. Man asmeniškai, na, čia jau kaip mamai labiausiai, nerima kelia tai, kad vaiko veidas yra neuždengtas, kad, na, kad duomenys nėra apsaugoti ir tai matyti yra na, šitoje situacijoje, kurioje, na, kaip visada čia yra, kaip visada tokiose situacijose galbūt ne viena pusė yra kalta, o dažniausiai nukenčia vaikas ir skaudžiausiai nukenčia vaikas. Tai aišku, dabar labai norisi matyti tą žinutę ir paraginti visus, kad na, kiek galima susitvardytų, susilaikytų ir užtikrintų, kad vaikas būtų saugus ir kad tos neigiamos pasekmės, kurios matyti neišvengiamai užgriūva, kad jos būtų kuo švelnesnės. Viena iš tų neigiamų pasekmių tai yra susviruojantis tokiose situacijose visa vaiko teisių apsaugos sistema pasitikėjimas susviruojantis. Įmanoma tam užkirsti kelią jūsų manimu? Na, matot, pasitikėjimas vaiko teisių sistema sviruoja iš įvairių pusių ir kuomet atsitinka tragiški atvejai, kuomet, tarkime, prieš vos kelias savaitės sukrėtė Lietuvą žinia apie kūdikį, nužudytą, tuo metu galėjai, na, sakyti, kodėl laiku nesureagavo ar kodėl pakankamai nesureagavo tarnybos. Ir taip ir buvo sakančių. Tai matyt, reikia tiesiog konstatuoti, kad vaiko teisių tarnyba yra viena iš tų tarnybų, kuri ypatingai sudėtingą darbą vykdo, kad žinoma, visada reikia kuo daugiau sinergijos su tarkim, sveikatos apsaugos darbuotojais, nes su tragišku atveju, tragiškais atvejais visada kyla klausimas, o kur buvo kiti artimieji, kur buvo, tarkime, na, nežinau, medikai, gydytojai, galų gale draugai, pažįstami, ar nepastebėjo nerimą keliančių ženklų. Tai aš sakyčiau šitoje situacijoje, tiesiog konstatuočiau, kad vaiko teisių apsaugos tarnyba vykdo ypatingai sudėtingą darbą, labai jautriomis, sudėtingomis sąlygomis ir, na, matyt, žiūrėdami tą vaizdą, daug kas buvome sukrėsti ir aš taip suprantu, kad ir pati vaiko teisių tarnyba, kaip ir sakiau, vykdo vidinį patikrinimą ir išsiaiškins, ar galima buvo daryti geriau ir ką reikėjo daryti kitaip. Gal aš kai klausiu apskritai apie tą sistemą kaip po tokią, tai žinot, turim visokiausių pavyzdžių, kaip veikia ta sistema. Ir jeigu mes žiūrėtume į kitų šalių patirtis, tai vėlgi tie modeliai patys įvairiausi. Lietuvoje nuolatos vyksta pokyčiai šioje sistemoje. Seimas nuolatos kažką tobulina. Galbūt didesni pokyčiai vyko po irgi tų garsiųjų istorijų. Ir į tą vaiko teisių apsaugos sistemą vėl kitai buvo pradėta žiūrėti. Bet jeigu mes kalbėtume apskritai apie šitą sistemą kaip po tokią, tą modelį, kuris veikia Lietuvoje, kaip jį vertinti kitų šalių kontekste? Jis pakankamas, ar jūs dar matytumėt kažkokių tai čia vietų, kur galbūt reikėtų peržiūrėti? Na, aš sakyčiau, kad įstatymiškai keisti iš esmės dabar kažko, tai aš poreikio nematyčiau. Žinoma, kiekviena didesnį rezonansą turinti istorija neretai baigėsi kažkokia iniciatyva Seime pakoreguoti esantį įstatymą. Aš tikrai šiandien, štai turint tą informaciją, kurią turiu, o tikrai jos neturiu pakankamai, negaliu daryti išvadų, negaliu įvardinti ir net nemėginčiau įvardinti, kas čia kaltas, kokia yra šeimos situacija, kokios yra visos aplinkybės, tai manau, kad na, mano giliu įsitikinimu būtų klaida dabar politikams šiandien arba rytoj pulti registruoti kažkokius pakeitimus vaiko teisių apsaugos įstatymui, nežinant visos situacijos. Tai čia, kaip politikė, aš matau didžiausią pavojų. Nuskubėti kažkur tai, priimti pakeitimus, neįsigilinus į situaciją, neįvertinus jos ir, na, apskritai daryti politiką iš jos. Nors suprantu vėlgi, kad einant į rinkiminius metus gali būti kai kam labai sudėtinga atsispirti pagundai tą daryti. Gerai.
kitos temos, kuriomis norisi taip pat su jumis pakalbėti, jūs pati užsiminat, einant į rinkiminius metus. Tai iš tiesų tie kiti metai bus ir sudėtingi, ir įdomus. Ir čia liberalų sąjūdis irgi tam tikrus sprendimus jau padarė. Vienintelis dar vis kabantis ore klausimas, kaip partija, kurios pirmininkė jūs esate, išsispręsta problema su teistumu šioje vietoje. Ta prasme, po garsiosios bylos teismo sprendimo, ką visuomenė kelia kokį klausimą, kaip partija, kuri yra nuteista, dalyvaus rinkimuose. Šiuo atveju. Kokie yra jūsų sprendimai šioje vietoje? Mano pozicija yra tokia, kad taip partija šiame etape po antrojo teismo yra pripažinta kalta. Partija turi sumokėti baudą už tuos veiksmus, kurie, na, iš esmės buvo padaryti 2012-16 metais buvusio partijos pirmininko. Tai partijos pareiga dabar yra sumokėti tą baudą, kurią ir sumokėsime. Ir kalbant apie reputacinę šio klausimo dalį, aš sakyčiau, kad ta žala, kuri buvo padaryta 16 metais, dar porą metų po to, kuomet na, tikrai buvo toks sunkesnis periodas partijos gyvenime, bet manau, kad Lietuvoje neliko ne vieno žmogaus, kuris domisi politiką ir nebūtų girdėjęs apie Eligijaus Masiulio istoriją. Tačiau 19 metais partija dalyvavo rinkimuose Europos parlamento, 20-ais Seimo rinkimuose ir 23-ais savivaldos rinkimuose, tai yra praėjo 3 rinkimai. Ir mano galva, pasitikėjimo mandatas, kurį gavo liberalų sąjūdis, yra paliudijimas, kad partija ir gali dalyvauti politinėje veikloje ir tą gana sėkmingai daro. Kitas dalykas, kai kalbama apie kažkokią tai kolektyvinę atsakomybę, visų partijos narių atsakomybę, aš visgi negaliu priimti tokio vertinimo, nes viena vertus, kaip ir teismas nusprendė, tai yra buvusio partijos pirmininko, na, iš esmės, visa partija tampa jo buvusių sprendimų įkaitė, bet kitas dalykas, pavyzdžiui, po 16 metų į partiją atėjo, oficialiai atėjo virš 1000 naujų narių. Tai, na, nesuprantu, kodėl, pavyzdžiui, jie turėtų jaustis kažkaip atsakingi ar kaltinami dėl to, kas buvo vieno žmogaus padaryta prieš 7 metus. Aš pati 2019 metais tapau partijos pirmininkė, 21 ir 23 buvau perrinkta ir nors atsiranda balsų, kurie ir mane mėgina kažkaip prie tos 16 metų istorijos pritraukti, bet aš netgi sakyčiau, kad iš dalies dėl to ir kandidatavau ir dėl to matyt kolegų pasitikėjimą ir gavau, kad na, buvau labai akivaizdžiai naujas žmogus ir na, tai buvo taip pat jau gerokai po visų 16 metų, visos 16 metų istorijos. Tai aš taip matau dabar situaciją, o žinoma, 24 metais Seimo rinkimuose, prieš tai ir Europos parlamento rinkimuose, rinkėjai žmonės tar savo žodį. Taip, bet yra, kaip jūs ir paminėjote, yra žmonės, kurie po 16 metų atėjo, jūs pati stojote prie vairo po visų šitų įvykių, bet už viską, taip sakant, atsakyti dabar tenka jums ir aiškintis tenka jums ne tam žmogui, kuris kaip jūs sakote, visą šitą istoriją sukūrė, bet būtent dabartiniai partijai ir tikrai jums nebejotinai rinkimų procese nuolatos turbūt reikės atsakinėti šitą klausimą, kaip ir dabar keliamas klausimas, ar nereiktų, nežinau, Seimo pirmininkai galbūt pasitikrinti pasitikėjimo Seime? Jūs nesvarstėt tokio varianto? Aš viliuosi, kad žmonės balsuojantis už liberalų sąjūdį yra racionalus ir jie įvertins tai, kad praėjo 7 metai, kad aš pati kaip partijos pirmininkė buvau išrinkta 19 metais, kaip ir sakiau, tai na, tas mėginimas susieti šiuos dalykus, mano galva, nėra labai rimtas, bet to, aišku, partija priėmė sprendimą ir įpareigojo advokatą kreiptis su kasaciniu skundu,
paprasčiausiai dėl tos priežasties, kad dviejų teismų sprendimai buvo radikaliai priešingi, tai yra pirmosios ir antrosios instancijos, tai na, natūralu, kad žengėme šitą žingsnį, kreipiamės į aukščiausiai teismą. Bet vėlgi, mano supratimu, tie žmonės, kurie pasitikėjo liberalų sąjūdžiu ir na, vertina tai, kokie pokyčiai vyko partijoje, kiek, na, ir tą darė metai iš metų, manau, tą darys ir toliau. Bet jūs pati nesvarstėt, kad galbūt Seime pasitikėjimo pasitikrinti, nes visai tikėtina, kad gal ir tai būtų visiškai jums naudingas žingsnis. Žiūrėkit, aš nematau, kodėl turėčiau pati inicijuoti pasitikėjimą kolegų dėl savo kaip Seimo pirmininkės pozicijos. Visiškai neatmetu, kad tokia iniciatyva gali kilti Seime ir tikrai opozicija ar na, apskritai Seimo nariai turi teisę nesunkiai tai padaryti. 29 parašų reikia tam, kad na, inicijuoti visą procedūrą, iškviesti Seimo pirmininką ar kitą kažkokį tai pareigūną į tribūną, užduoti klausimus, balsuoti. Tai jeigu tai bus padaryta, aš mielai atsakysiu klausimus, bet vėlgi, kalbant apie savo kaip Seimo pirmininkės veiklą, na, buvau išrinkta 2020 metais, gerokai po 16 metų, gerokai po 12-16 metų kadencijos, apie kurią ir eina kalba Eligijaus Masiulio istorijoje, tai na, nematau, kodėl reikėtų dabar, 2023 žiemą. Po teismo sprendimo čia viskas, taip. Nes yra naujas faktas. Naujas faktas taip. Yra, bet kaip ir sakiau, jisai dar nesibaigęs yra, dar nesibaigusi yra istorija, o vėlgi kalbant apie reputacinius dalykus, visa ši istorija buvo gerai žinoma jau nuo 2016 metų. Ir aš jaučiuosi, na, gavusi pasitikėjimą visų pirma žmonių, kurie balsavo už liberalų sąjūdį 2020-aisiais ir juo ir vadovaujusi. Kita vertus, tam tikras, na, pavartosiu tokį žodį, nukraujavimas jūsų partijoje visgi įvyko, nes tikėtina, kad būtų svarstomas variantas arba tokia iniciatyva jūs kaip partijos kandidatė prezidento rinkimuose, jeigu nebūtų buvę to teismo sprendimo. Nes valdyba įvyko po teismo sprendimo ir aš suprantu, kad visgi buvo turimas omenietas teismo sprendimas, dėl ko jūs netapote kandidate. Ne visai, taip aš sakyčiau, nes klausimas buvo svarstomas tikrai ir iki teismo sprendimo. Labai daug buvo daug diskusijų ir mano nuomonė buvo, kurią aš buvau išsakiusi kolegoms, kad racionaliau būtų nekandidatuoti. Teismo sprendimas, na, sakyčiau, nepridėjo argumentų, kodėl reikėtų tą nuomonę keisti. Ir taip valdybos posėdis įvyko po sprendimo, bet mano nuomonės kažkaip iš esmės nepakeitė. Tai aš nevadinčiau to nukraujavimu, taip, vertinant tai, kad yra paskirta gana didelė bauda. Tai reiškia, kad rinkiminiais metais liberalų sąjūdžiui reikės planuotis kampanijas taupiau. Bet vėlgi, vertinant tuos 7 metus, aš sakyčiau, ne viena kampanija buvo tokia, kur mes tikrai taupiai ėjome rinkimus ir rezultatai buvo solidus ir aš netgi sakyčiau geri. Tai jūsų manimu čia racionaliausias sprendimas nekelti kandidato, nes jis irgi nevienareikšmiškai vertinamas ir turint omeny, kad koalicijos partnerės visos turi. Nu, visos dvi. Abi. Kiek čia tų visų? Taip. Abi turi taip. Kandidatus. Taip. Tai kaip ir logiška būtų buvę ir liberalų sąjūdžio kandidatė, nebent jūs visiškai pati nenorėjote kandidatuoti. Aš visai kitaip mačiau situaciją ir aš tikrai neabejojau, kad toks sprendimas, na, šiaip skaitydama, matydama politologų vertinimus, tarkim, prieš pusmetį ar net prieš kelias mėnesius, net neabejojau, kad mano apsisprendimas nekandidatuoti ir partijos vėlesnis sprendimas nekelti kandidatos, na, iššauks gana daug neigiamų vertinimų, bet visgi manau, kad tai yra teisingas sprendimas, nes kaip yra susakęs ir galiu dar kartą pakartoti, aš manau, kad partinė prasme svarbiausi rinkimai yra 24 metų rudens, Seimo rinkimai, taip pat labai svarbus yra Europos parlamento rinkimai. Prezidento rinkimai, na, tikėtina visgi bus labiau prognozuojami, tai yra jų rezultatas
ganėtinai yra nesunkiai prognozuojamas ir dalyvauti juose, na, vien tam, kad sudalyvauti olimpiniu principu, man netrodė, kad yra labai prasminga. Tai, na, mano toks yra vertinimas šitos situacijos. Išskaičiavot kaip šachmatininkė, ar ne? Matot, tai čia yra, žinoma, strategijos dalykai. Ir mes matome, kad partijos, kurios kelia kandidatus, jos labai skirtingas užduotis sprendžia. Tai natūralu, kad... Bet, taip, šiek tiek jums paprieštarausiu. Politinių technologijų prasme, tai... Prezidento rinkimai, kaip žinia, irgi yra viena iš platformų, kuomet partija gali apie save labai daug komunikuoti tame kontekste. Ir turbūt dėl to ir Laisvės partija kelia savo kandidatą, nes jiems reikia kažkaip save parodyti prieš visus kitus rinkimus, gal ne tiek labai prieš Europos parlamento, kiek labiau prieš Seimo rinkimus. Ir tikrai partijai tai yra galimybė plačiai iškomunikuoti per vienerius metus, maksimaliai išspausti naudą iš visų galimų variantų. Tai šiuo atveju liberalų nebus tame mūšyje dėl prezidento posto. Bet liberalai bus politinėje arenoje, liberalai bus Europos parlamento rinkimų kampanija, kuri vyks paraleliai. Taip, kuri nepritraukia pas mus rinkėjų. Ir tai, reikėtų... pasistengti visom partijom, kad pritrauktų maksimaliai. Taip pat reikia matyti atkreipdėmėsi ir į tai, kad į prezidento rinkimus paprastai partijų pirmininkai, na, dažniausiai net neina. Tai nėra tokie tiek partijų pirmininkų varžybos, sakyčiau taip. O kalbant apie Laisvės partiją, tai, na, visiškai natūralu, tai yra labai nauja partija, lygiai beje kaip ir Sauliaus Skvernelio demokratai, kuriems gyvybiškai svarbu parodyti, kad jie turi kandidatą, nes tai yra, na, vieni iš pirmųjų rinkimų ir Laisvės partijos atveju, na, reitingai yra tokie, kad tikrai jau reikia dalyvauti visur, kur tik įmanoma. Na, liberalų sąjūdis tokių problemų neturi. O iš kurių žinot, kokios jos bus? Ja, aš sakau, žinot, koks yra vertinimas. Yra visokių reikalų. Kartais būna, taip, kad ir nepasitvirtina tai, kas be jokios abejonės, bet mes, na, aš vertinu tai, ką matau, tos duomenys, kuriuos turiu, vertinu taip pat ir sociologų pasisakymus apie tai, kad, na, šie prezidento rinkimai bus tikriausiai neypatingai įdomus ir be didesnės intrigos, ir tai matyti irgi yra tai, ką reikia skaičiuoti. Pakalbėjusi su vienu iš nesenai pasiskelbusių kandidatų, su abejojau, ar tikrai nebus įdomus rinkimai, ne, ir tai tokie prognozuojami. Debatai gali būti įdomus, o dėl rezultatų pamatysim. Man atrodo, rezultatas gali būti netikėtas visokių čia variantų, bet pasižiūrėsime. Bet dabar cituoju vieną sakinį. Dalyvauti politinėje kovoje ir konkuruoti rinkimuose yra pirminis politinės partijos uždavinys. Žinot, kas tai pasakė? Jūsų kolega Petras Auštrevičius. Taip. Taip, kuris sakė, yra pasirengęs kelti kandidatūrą, jeigu tik tai Viktorija Čmilytė atsisako. Nu tai štai, žmogus pats nori. Taip, mes valdyboje turėjome aptarimą ir kalbėjome ir su Petru Auštrevičiumi, bet buvo valdybos sprendimas, kad visgi nedalyvauti prezidento rinkimuose, ir galiu tik tai pakartoti tuos visus argumentus, kuriuos jau iš esmės esu susakęs. Dėl remimo kitų kandidatų, suprantu, kad irgi sprendimas neremti nei vieno. Ne, šiame etape tikrai nematyčiau poreikio remti kažkurį iš kandidatų. O kodėl? O čia kokį nors koalicijos kontekste nebūtų vertinga. Ne, aš taip nemanau. Parama. Tiesiog valdyboje vėlgi aptarėme trumpai tą klausimą ir nutarėme, kad neremsime kandidatų kitų. Apie tą baudą 400 tūkstančių eurų. Iš valstybės dotacijų apmokėti negalima. Jūsų kolega Andrius Bagdonas pasiūlė visiems susimesti po 200 eurų. Bet iš tiesų čia yra klausimas. Dėl valstybės dotacijos esame užklausę atitinkamų institucijų, kad būtų išaiškinimas, nes, kaip suprantu, yra skirtingi vertinimai. Ar galime, ar ne, ar galima, ar ne. Tai vienai bet galbūt kitaip... morališkai nelabai taip gražu, sakykime, iš mokesčių mokėtojų pinigų. Na, valstybės dotacija partijai yra skiriama už rezultatus rinkimuose, tai matyt, na, čia vėlgi kaip pažiūrėsi, bet kokiu atveju dabar dar laukiame atsakymų, o dėl Andriaus Bagdono idėjos taip pat esu ne kartą pasisakysi, kad tai buvo jo
pasiūlymas, kuris, na, matyt, daugiau galbūt buvo toks pajokavimas, kuris tapo labai, labai plačiai nuskambėjo, galbūt netgi plačiau, negu jis pats būtų norėjęs. Gerai, trumpą pertraukėlę turime padaryti, tai padaryšime, pratęsime pokalbį. Liberalų sąjūdžio lyderė ir Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen šiandieną laidoje. Jeigu dar šiek tiek apie rinkimus, Europos parlamento rinkimai, suprantu, kad lyderis Eugenijus Gentvilas, sąrašo vedlys. Na, ne, mes partijoje dar nepriėmėme sprendimų ir tikėtina, kad reitingavimas partijoje bus po naujų metų. Dar nesame apsisprendę, kuri data bus tarybai, partijos tarybai, bet... Manyčiau, kad sausio pabaigoje, galbūt vasario, netgi pradžioje turėsime reitingavimą ir tuomet matysime, koks yra sąrašas. O sąrašą reitinguos, kaip įprasta tokiais atvejais, partijos nariai ir sustatys mūsų tą lyderių penketuką, dešimtuką ir, žinoma, visą sąrašą. O jūs pati kokių planų turite, kandidatuosite abiejuose rinkimuose ar vienuose? Ne, aš Europos parlamento rinkimuose tikrai nekandidatuosiu, tą su kolegoms pasakiusi jau gerokai anksčiau, tai matyčiau save kandidatuojančią Seimo rinkimuose, na, vedančią partiją į tuos rinkimus. Seimo rinkimuose? Taip. Ir sąrašo irgi dar kol kas nežinote? Ne, dar yra ankstoka, iš tikrųjų. Pirmiausia, aišku, Europos parlamento rinkimai ir vėliau, na, gerokai vėliau matyti jau pagal tas datas, kurios rinkiminės bus. Mes, žinoma, ir kandidatų sąrašą į Seimą sustatysime vėlgi partijos reitingavimu. Ar ten gali būti kokių nors netikėtumų tame sąraše? Dar labai anksti kalbėti apie tai. Nu, Europos parlamento netaip ir anksti. Ne, dėl Europos parlamento nėra anksti, bet Europos parlamento rinkimuose aš nematyčiau kažkokių didelių netikėtumų. Ta prasme, kad turime daug stiprių žmonių, kurie dalis jų taip pat mato save ir galbūt išbandančiais jėgas Europos parlamento rinkimuose. Tai net nebejoju, kad iš mūsų organizacijos žmogiškųjų resursų turėsime stiprų kandidatų būrį, už kurį ir agituosime balsuoti. Jeigu kalbėtume apie tai, kas vyko koalicijoje ir štai ir biudžeto svarstymo reikalai, antradienį biudžetas patvirtintas, bet prieš tai buvo įvairiausių žingsnių šioje situacijoje. Vienintelis dalykas, kurio taip iki šiol ir nepavyko ir jau Laisvės partija oficialiai pranešė, kad neteiks kol kas civilinės sąjungos įstatymo iniciatyvos, nes visgi nepakanka surinkti tų reikiamo skaičiaus balsų, 66-67, kaip jie sako, maždaug renka. Tai čia yra ir liberalų darbo laukas iš esmės. Tai... Tikrai taip. Taip. Na, aš nesakyčiau, kad civilinė sąjunga yra vienintelis darbas, kurio nepavyko, kalbant apie žmogaus teisės. Yra ir Stambulo konvencija, kuri nėra ratifikuota, kuri beje irgi buvo, na, tokių koalicinių aptarimų, bent jau dalis, tai yra smurto prieš moteris ir mergaitės užkardimas ir kova su juo. Yra ir profesinės savivaldos srities įstatymų, tokių kaip, pavyzdžiui, odontologų rūmų įstatymas, kuris dabar jau Seime pagaliau imtas svarstyti, bet taip pat 3 metai, virš 3 metų labai labai lietai judėjo Seimo komitetuose. Tai tų klausimų dar neužbaigtų tikrai yra. Civilinės sąjungos projektas yra galbūt, na, apie jį labai garsiai kalbama, nes, na, visgi laisviečių buvo labai garsus duotas pažadas pradžioje, kad per 100 dienų viskas bus įgyvendinta ir pasirodė, kad, na, tai yra kur kas sudėtingiau. Sudėtingiau tai yra iš dalies ir dėl to, kad na, tikrai tokie žmogaus teisių klausimai, jie pasirodo esantys labai jautrus ir skaldantis Seime. Na ir dabar tikrai situacija yra tokia, kuri, nu, iš esmės jį nelabai ir keičiasi. Balsų yra tiek, kiek minėta, 66-67. Ir tai su sąlyga, kad dalis opozicijos narių, na, neims politiškai kažkaip tai balsuoti, tai yra neatsitrauks nuo savo ankstesnių balsavimų. Bet panašu, kad čia ne šios Seimo reikalas, jau nebe šios Seimo reikalas. Aš taip nesakyčiau, čia klausimas vėlgi, kaip
na, mėginama, tikrai dedamos didelės pastangos, kalbant su visų frakcijų atstovais ir su savų ir su kitų frakcijų atstovais, tačiau na, daug apie tai kalbėta yra dėl, būtent dėl žmogaus teisių klausimų yra matyti sudėtingiausia įtikinti žmonės ir nors mano įsitikinimu, kalbant apie, apie civilinę sąjungą, kalbant apie na, tas pačias ir moterų teisės, atrodytų, kad niekas nieko nepraranda, jeigu mes apsaugome labiau pažeidžiamus žmonės. Ta prasme, daugumai teisių nuo to nesumažėja. Tai nėra, taip vadinamas, zero sum game, nenulinis žaidimas. Tai gali būti laimėjimas visom pusėm. Bet akivaizdu, kad ne visi taip mano ir, ir šitoje vietoje įtikinti argumentais, kurie tau atrodo, kažkam atrodo labai svarus ir racionalus, būna sudėtinga. Bet kokiu atveju, na, aš vis tiek konstatuočiau, kad dar niekada partnerystės įstatymas nebuvo praėjęs dviejų stadijų Seime. Ir aišku, einant į galutinį balsavimą, būtina turėti užsitikrinus 71 balsą. Ir 71 balsą dar kartą užsitikrinus tam atveju, jeigu prezidentas jį vetuotų. Tai dabar yra 66-67, tai tikėtina, kad jų daugiau neatsiras iki pavasario, tarkim, kokios nors sesijos. Žiūrėsime, taip. Jūs dar manot, kad įmanoma? Aš manau, kad sudėtinga, nes ta rodo... galbūt reiktų jau pasakyti labai aiškiai, šis Seimas nesvarstys šio įstatymo, nes... Tai yra per daug pačiam įstatymui pavojinga, nebus priėmimo stadijoje patvirtintas. Jeigu, jeigu jūs manęs paklausite, kas geriau, ar eiti į priėmimo stadiją ir sužlugdyti įstatymą ir grįžti į pradinę stadiją, ar laukti galbūt geresnės kitos kadencijos, aš sakyčiau, geriau išsaugoti jį ir eiti asmenvardžių įstatymo keliu. O priminsiu, kad su asmenvardžiais diskusija tęsiasi ne vieną dešimtmetį. Ir buvome praėję svarstymo stadiją praeitoje kadencijoje ir šioje kadencijoje buvo likęs tik priėmimas ir jį sėkmingai ir užbaigėme. Ir tikrai pasimatė, kad išsprendus šį klausimą nieko blogo niekam neatsitiko, lietuvių kalba nenukentėjo, tiesiog šimtai žmonių, kurie norėjo rašyti savo vardą taip, kaip jiem norėjosi, gavo tokią galimybę. Tai aš manau, kad na, šitas asmenvardžių įstatymo pavyzdys yra na, toks labai labai geras ir įkvepiantis, kad per daugelį metų galima išspręsti. Na, kalbant apie, apie civilinę sąjungą, man labai norėtųsi, kad mes netaptume tuo Seimu, kur civilinės sąjungos klausimas žlugo ir grįžo į pradinę stadiją. Būtų labai apmaudu po viso to darbo, kuris įdėtas. Laisvės partija turi priekaištų ir liberalų sąjūdžiui šiuo klausimu, ir mes štai su Aušrine Armonaite, kai kalbėjom, tai ji paminėjo, kad na, koalicijos partneriai gal mažokai padirbėjo, arba kai kurie iš, iš liberalų, kaip, kaip vadinama viešo erdvėj, agro liberalai, ar ne, apskritai turi kitokią poziciją šiuo klausimu. Ir, ir tai irgi kiekvienas tas balsas čia yra penkių balsų reikalas, iš esmės, 5-4 balsų. Apie tai labai daug kartų kalbėta, aš tik tai galiu pasikartoti, kad visi tie liberalų sąjūdžio frakcijos nariai, kurie yra rinkti pagal partijos sąrašą, 100% balsuoja už žmogaus teisių klausimus, tai yra už programinius dalykus, yra keli, ne visi vienmandatėsi rinkti kolegos, kurie savo pozicijos dėl civilinės sąjungos, dėl partnerystės neslėpė ir ją viešai deklaravo rinkimų metu. Ir jos laikosi ir laikosi, na, tikrai taip, kad įtikinti jų pakeisti nepavyksta. Bet kalbant apie maksimalias pastangas, aš ginčičiausi šitoje vietoje su Aušrine ir sakyčiau, kad tikrai labai didelės pastangos, bent jau iš mano pusės yra dedamos, kad civilinės sąjungos klausimas judėtų, o turint galvoje, kad prieš šį mėginimą kelis kartus jau buvo teiktas partnerystės įstatymas ir jį teikiau aš. Manau, kad na, neturėtų būti abejonių nei kolegoms, nei mums patiems, kad žmogaus teisių klausimai liberalų sąjūdžiui rūpi. Tai turbūt čia ne apie rūpestį kalba. Niekas neabejoja, kad rūpi, bet kiek
įdedama pastangų, kad tai galų gale būtų realizuota. Va čia kaip yra klausimas. Kaip ir sakiau, kad pastangos yra dedamos didelės, lygiai kaip na, mes tikimės pastangų ir dėl mums svarbių įstatymų projektų, bet vėlgi, na, grįžtant prie tos pačios diskusijos, aš tikrai negaliu priimti kažkokių priekaištų dėl nenuširdaus darbo šitais svarbiais klausimais, nes manau, kad visa mūsų mano pačios kaip partijos pirmininkės ir na, ta patirtis žmogaus teisių srityje ir kiti įstatymai teikti žmogaus teisių srityje, kurių beje buvo labai daug, parodo, kad dedamos didelės pastangos. Iš tokių koalicijos partnerių pasisakymų iš tiesų susidaro įspūdis, kad na, čia kaip ir tos dūštančios lėkštės vyriausybėje, kad yra tos trinties nemažai tarp partnerių ir vat štai biudžetas buvo galbūt toksai lakmuso papirėlis, kur buvo, kaip aš ir sakiau, tam tikrų žingsnių prieš tai, demaršų galbūt tam tikrų ar ne iš Laisvės partijos. Pats balsavimas įvyko, viskas tvarkoj, bet visą laiką lyg ant kažkokios ribos balansuojama, vis kaip per marytės plauką viskas pasidaro. Ar čia mums tik tai taip stebint atrodo, nežinau. Gal tik taip atrodo, nes man biudžeto balsavimas šiandieną buvo labai ramus užtikrintas, buvo aišku, kad yra 72 koalicijos nariai išėjus Silvai Lengvinienei iš Laisviečių frakcijos pas Saulius Skvernelį, demokratus sumažėjo, tai buvo aišku, kad turime balsų ir visas tas balsavimas taip ir susidėliojo, tai kažkokio tai didelio nerimo einant į biudžeto svarstymą tikrai neturėjau. Tie galbūt mėginimai kažkaip tai susieti partnerystė su biudžetu, man atrodo, na, nebuvo labai, labai sėkmingi ar netgi labai... Čia labiau tą nepilnamečių įstatymą, dėl ko, taip, man atrodo, tai, na, bent jau, įvyko bent jau, tam tikri... Jie nebuvo dalykai. Kažkokie labai įtikinami, o kitas dalykas, na, žinoma, kad artėjant vėlgi rinkiminiam laikotarpiu, kiekviena partija, kiekviena parlamentinė partija save kažkaip ryškins, galbūt tie kažkokie konfliktai, takoskyros, jie turėtų išryškėti, nes kiekviena mėgins parodyti savo privalumus ir tarkime, šiandieną biudžeto svarstyme, kaip tik išryškėjo takoskyros tarp opozicinių frakcijų, nes vienu momentu, kai pirmininkavau biudžeto priėmimui, užsiplėskė tokia smarki diskusija apie tai, kas labiau myli mokytojus tarp opozicijos frakcijų atstovų, kad tikrai na, buvo ganėtinai sunku ją nuraminti. O tikriausiai visgi na, galutinėme etape reikia pripažinti, kad šitame biudžete yra beveik 400 milijonų eurų skirta papildomai švietimo sričiai ir vertinant valstybės galimybės, vertinant dabartinę situaciją, tai yra tikrai didelis žingsnis, tai yra didelis įsipareigojimas ir tikėtina, kad visi tie įsipareigojimai, kurie duoti švietimo susitarime, jie bus vykdomi ir tikiuosi, kad įvykdyti laiku. Tai va tokios takoskyros jos ryškės ir koalicija čia niekiek nesiskiria ar nenusileidžia opozicijai. Jūs pati patenkinta biudžeto projektu, toks koks jis yra? Aš sakyčiau, kad taip, jis yra geras, jeigu taip na, banaliai kažkaip tai reikėtų jį apibrėžti, bet taip, švietimo sričiai yra skirta ženkliai daugiau lėšų. Žinoma, saugumas, gynyba yra kitas prioritetas, pagrindų pagrindas. Ir be jo šiandieną mes vėlgi na, negalime žiūrėti į to tolimą ateitį užtikrintai. Tai tam taip pat skirta daug dėmesio. Kyla darbo užmokestis daugelio sričių atstovams ir pareigūnams, ir, tarkim, kultūros srities darbuotojams. Taip pat ir žaliai darbotvarkiai yra didelis dėmesys skirtas. Tai aš jam kažkokių esminių priekaištų tikrai neturiu. Taip pat paskutinėme etape ir keliams buvo skirta šiek tiek daugiau lėšų, nes na, galbūt dėl kelių buvo daugiausia pastabų, kad neatspindėtas tas poreikis pakankamai. Tai, klausimas, kas yra prioritetas? Taip, tai būtent, kad prioritetų yra ne vienas, bet na, šiandien akivaizdu, kad gynyba situacija, taip, tai turbūt taip. Gal keliai nėra prioritetas. Na, keliai šiuo atveju galbūt ir yra pakankamai
tampriai susiję su saugumu, nes tai gali tapti ir infrastruktūra, na, tarkime, ne tik civilinė, bet ir kitokia. Tai kelių atnaujinimas yra svarbus aspektas, bet aš sakyčiau, kad gynyba, švietimas, socialinės reikmės, NPD didėjimas pakankamai ženklus, 20% didėja NPD galų gale. Ir jeigu mes pažiūrėsime kreivę to, kaip didėjo NPD per pastaruosius kelis metus, tai tikrai gana dramatiškai ir, na, ir įspūdingas tas didėjimas. Tai aš manau, kad tikrai galime konstatuoti, kad šiandieną priimtas biudžetas yra geras ir kad labai gerai, kad Seimas visų pirma, žinoma, na, koalicija šitą vietoj susitarė, bet po šiandieno Seimo sprendimo, na, manau, kad drąsiau galima žiūrėti į 24 metus. Apie ką apskritai bus kitų metų rinkimai, kaip jūs galvojat, kai mes turime omenyje įvairiausias tendencijas, ne tik Lietuvoje, politinės tendencijas, bet ir Europoje, na, tarkim, tie patys Niderlandai, ar ne, štai koks rezultatas yra rinkiminis. Kaip jūs galvojat, vat, koks jūsų tas politinis matymas yra? Dėl Seimo rinkimų, žinoma, mes dar matysime, gal šiek tiek ankstoka kalbėti, bet šiaip, na, viena iš pagrindinių temų, vienaip ar kitaip, yra padiktuota Rusijos agresijos Ukrainoje. Tai yra saugumas, gynyba, tai, kas yra susijęs su tuo. Žinoma, tos esminės temos, kurios visuomet būna svarbios, tai švietimas, sveikatos apsauga, jos niekur nesitrauks ir tikrai bus visų politinių partijų akiratyje, net nebejoju, kaip ir žmogaus teisės. Aš manyčiau ir linkėčiau, kad Seimo rinkimuose ypatingai, kurie, na, tikriausiai valstybės mastu yra visgi patys reikšmingiausi rinkimai, kad nebūtų pavojaus, kad mūsų užsienio politikos, gynybos, geopolitinio matymo kryptis kažkaip drastiškai keistusi. Ir man yra šiaip pakankamai ramu, žvelgiant į 24 metus, kad tokių labai rimtų pavojaus signalų Lietuvoje nėra. Nu, bet užsienio reikalų ministras kalba kitaip? Ne, jis kalba apie apskritai saugumo situaciją ir gynybos situaciją, prastėjančią, keliančią nerimą, bet aš kalbu apie mūsų tą politinį piešinį viduje valstybės. Tai yra, kad, tarkime, mano galva labai svarbu, kad konsensusas dėl užsienio politikos, konsensusas dėl gynybos politikos būtų išlaikytas. Tai va čia, manau, yra esmė. O žmonės išsirinks, kas jiem labiausiai, na, kas įtikinamiausiai kalba, kas turi siūlymus geriausius dėl jiems esminius ryčių, tačiau ta laikysena mūsų geopolitinė, mūsų aiški parama Ukrainai, mūsų buvimas patikimais sąjungininkais Europos Sąjungoje, NATO yra esmė, kuri, tikiuosi, nesikeis, net nebus jokio pavojaus, kad jie gali keistis. Ačiū Jums. Ačiū. Tai buvo Viktorija Čmilytė Nilsen, Seimo pirmininkė. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Visa geriausia.